Pagrindinis rungtynių tarp Telšių krepšinio klubo ir Klaipėdos Neptūno Aqua Service ekipų. Vos 3 sekundės lieka užbaigti ataką, meta pats Sidurevičius 1,5 minutės vidutiniškai per mačą. Norkus išvestas metimui, 38 metai jau Vytautui Šarakauskui. Palyginimu tentų pataikymas. Bilertas pavyksta dabar prie Sirutavičius prikybės, Herkus Kumpys. Bilertas įmeta Kamuliu Kaminskį, Sidurevičius. Šarakauskas bando laimę iš toli ir tvirtas Švytautas Šarakauskų. Komarkas pradėjo į sezoną Žemaitijoje, plungęs Olimpo komandoje, o čia Sirutavičius, greitai vaikšto kamuolys, Kaminskis greičiu bando pergrūti. Sėkmingai metė iš toli, dabar gali pagerinti tą statistiką. Rasys atmeta kamuolį Petrui Piekui po progą Telšiams padidinti persvarą. Mindaugas Norkus būtent tą. Sirutavičius iš kampo, Neptūnui Aqua Service po to, kai atsilikinėjo jie nuo varžovų. Tiesa, tas atotrukis dar nekartą nebuvo toks didelis. Rygnas Razutis susirinkęs per pirmąją rungtynių dalį. Geras Bružo perdavimas Mindaugui Norkui. Su vos šešiais, kuriuos atliko svečiai iš Klaipėdos. Gediminui Leščiauskui tikrai sunku turėtų būti gintis prieš ir apie grįžimą į rungtynes. Tomas Rimša paliktas visiškai laisvas, baudžiamas. 5 iš 15 tritaškių yra pataikę Telšiai. Gynyboje nebeužtenka galbūt tiek jėgų. Sidurevičius dar kartą, šį kartą. Kaminskis žaidžia nugarą prieš Mineikį. Kaveckis iš kampo, pataiko 83-78 toks. Galutinis rungtynių rezultatas.